Sveiki visi, ačiū, linkėjimus, sveikinam visus klaipėdiečius su pirma pergalė. Smagu, kad taip pirmas namuose varžybas pradėjom pergalę, bet pats žaidimas dar netenkina, gan banguotas, ypač pradžia 12-2 pradėjome varžybas labai sunkiai. Toks jausmas, kad mes 4 valandas važiavome autobuse, o ne Pasvalys, tai pradžia netenkino, gal stresas, gal susikaustimas, bet džiugu, kad salėje tiek žiūrovų. Smagu buvo sugrįžti į varžybą su žiūrovais po tų visų koronų, nors jos ir dar tęsės, nežinosi čia. Kaip ir minėjau, visas varžybos buvo banguotas ir gale jau turėjome tą 16 taškų ir išbarstėme, dar nesame toj optimalioj formoj iš tikrųjų. Tiek. Klausim. Deividas Gailius tarė savo žodį, pirmoje pusėje toks nelabai pasimės, bet po pertraukos parodė, kas yra lyderis. Nu, tai nežinau, kas čia be Deivio dar galėtų tarti. Nu, tai aišku, kad normalu, kad jis lyderis yra komandos ir normalu, kad jis tai padarė ir svarbių momentų patraukė komandą. Petrilevičius nežaidė varžovų gretose. Kiek buvo jisai svarbus jūsų numatytas planuose įstabdyti? Nu, visada yra sujūkė kažkokius planus, kaip žaidėjas, kai žaidėjo nėra prieš varžybas, paskui dar buvo tas amerikonas, dar vienas atvažiavęs, vis galvojom, ar registruos, ar ne. Tai šiek tiek išbalansuoja visą tą sistemą. Ir kai vieno nėra kitas kažkas užžais, tai ir Gušikas gan neblogai šiandien atrodė iš tikrųjų. Šiandieną tik 10 klaidų padarė jūsų komandą. Tai vat šitas rezultatas labai mums džiugina, iš tikrųjų mes labai daug dirbam ties šitų aspektų, kad kuo mažiau klaidų, jau geriau kartais išmesti krepšį, negu kvailai paduoti kažkur pasą, ne? Tai šiandien tas susitvarkėm. Matos Vaitkus, labai drąsiai, atrodo, pakeltas nuo suolo, kaip vos ne veteranas momentais atrodė. Nu jo, Matas, aš jį senai pažįstu jau nuo dublerio laikų, jis su savo energija labai daug duoda iš tikrųjų. Ir smagu, kad vaikas taip stengiasi, eina, nebijo ir parodė, ką gali, įrodinėja savo vertį iš tikrųjų. Apie naujoko paieškas, kaip jo sekasi? Nu, sunkiai sekasi dabar, kaip jau buvau minėjęs prieš tai konferencijoje, kad kai ieškojom, kai galėjom pirkti, buvom sustabdyti tą daryti, o dabar... Dabar kažkiek sunkokai, bet jau vyksta derybas su vienu. Kol nėra parašų, kol nėra žmogaus, aš negaliu nieko sakyti, kad jisai bus čia. Tiesiog taip, nu, vyksta tikrai, ieškom. Na, man patiko, kaip mes pradėjom rungtynės, bet pirmoji daly vyko kažkoks lūžis, kur nebegalėjau kontroliuoti savo komandos. Turbūt tą tempą, kurį uždavėm, vėliau labai kritom į didelę duobę ir negalėjom atsigauti. Pirmoji daly, tas antras kelnys tikrai buvo nelengvas ir darėm tiesiog organizacinių klaidų, kur mūsų puolimas buvo, mūsų gynyba buvo priklausoma nuo puolimo. Mes tiesiog neįdomi derinius ir gaudavom greitas atakas arba nu, tiesiog daug gintis, o skonio puolimo negavom. Antroji daly teko mobilizuotis ir rodyti charakterį. Tas charakteris buvo teisingas. Aišku, klaidos, kas šiandien neleido mums laimėti. Dėkojom, klausimai. Būtent atrodo pavyko ir komandai įsitiesti, buvo ir minus 15, galbūt ir tas nuovargis galiausiai rinktinių pabaigoje lėmė tos tam tikrus sprendimus. Aš manau taip, vis tiek mūsų rotacija yra maža. Turim krepšininkų, kurie debiutuoja LKL, tai manau, kad niekam nesmagu pradėti sezoną trim pralaimėjimais, bet čia yra to kaina, kur mes dar neturim pagrindinio centro. Mūsų sekantis centras Petrilevičius šiandien traumuotas. Aišku, čia yra pasiteisinimas, ko negaliu to daryti, bet tikrai nėra lengva ir žaidėjai žaidė ne savo pozicijose, turėjom suktis iš padėties. Vat visa šitai, manau, susidėjo ir šiandien turim tokį rezultatą, kokį turim. Dėkuojam, treneri. Dėkui viso.